bičiuliai, esame Aukštaitijos sostinėje Panevėžyje Cido arenoje po kelių akimirkų BetSafe LKL pirmenybių kvapą gniaužiantis mačas. Vienas iš tų žaidėjų, kurie būdami 7-8 traukdavo visą savo ekipą į priekį, Karolis Guščikas po dobę žaidėjų suolelio, tačiau jis šiame sezone kol kas rungtyniauja. Po 16 nuo Žalgirio buvusi žaidėja, oi kaip klysta Saulius Kulvietis. Aleksas Hamiltonas gauna saldainių laiko. Reikia baigti ataką pačiam, tą ir daro Runkauskas, pataiko Marius Runkauskas. Vietoje Hamiltono, greičiausiai Runkauskas toliau žaisto atsakuojančio gynėjo poziciją. Tarolis ne iš karto ryžasi atakuoti iš toli. Bičkauskis, Gebenas antrą kartą iš toli ir dar kartą pataiko Martinas Gebenas. Gebenas 2-1 Runkauskas ir Dovis Bičkauskis. Tarolis tik patvirtina mano žodžius, Zacharovas vėl ateina į pagalbą. Arba greitais perdavimais, įstrižais iš vieno krašto į kitą. Dovis Bičkauskis iki tritaškio daugiau nei metras. Asmeniškai toliau gynasi svečiai, iš karto zoninis nuo aikštės vidurio. Ir iš karto 3 taškų nuobaudas. Morganas, nors ir lėtesnis, turi ūgio pranašumą. Vilsonas, pučia Džamarą Vilsoną, Martinas Gebenas. Minimaliai antrųjų šansų turėjo 2 lietkabelis. Svečiai turėjo 5 Runkauskas. Taikliai iš toli meta Marius Runkauskas. Dar kartą 2-2 bando žaisti teniškiai iš toli. Ir dar kartą taikliai, šį kartą Tomas Dimša. Labai gerą atkarpėlę. Koks drasus. Vaido Čepukaičio stepautas. Nedovanotinas lietkabelio klaidos. Gebenas iš viršaus su Morrisono pražanga. Prieš aukštesnį, bet negreitesnį Guščiką blokuoja Karolis jo metimą. Maikui Morrisonui. Arba bent iki 3 taškų. Morrisonas dar kartą po krepšiu ir dar kartą sėkmingai žaidžia Maikas Morrisonas. Valinskas, stepauto vėl taiko Čepukaitis ir alley-oop Tarolis. Vėl stepautas iš Čepukaičio, vėl 2-2 žaidžia lietkabelis. Morrisonas pataiko ir dar Čepukaitis gauna asmeninę, žaisdamas 5-ąsias rungtynes. Mavra iš po krepšio sugeba nepataikyti, bet Tarolis pataiso. Ilgą laiką pirmavę uteniškiai paleido pergalę į savo rankų ir leido lietkabelį atsitiesti iš kovo. Dar vieną, jau trečiąjį laimėjimą.